savaitės tema. Sveiki, bičiuliai, savaitės temoje prie mikrofono Liudas Ramanauskas. Šiandien mes kalbėsime iš tikrųjų apie rimtus reikalus, jo lab, jog vasara įsibėgėja ir be jokios abejonės prasideda ir poilsio metas. Daugelis planuoja savo atostogas, bet yra tarnybos, kuriams vasara ar ruduo, žiema ar pavasaris, dėja, sezoniškumas nesuteikia galimybės šiek tiek atsipalaiduoti. Mūsų studijoje šiandien vieši Alytaus apskrities vyriausio policijos komisariato viršininkas Arvydas Jurgelevičius. Laba diena, gerbiamas viršininkė. Labą dieną. Taip pat studijoje ir apskrities policijos komisariato komunikacijos poskyrio vadovė Kristina Janulevičinė, su kuria mes dažnai kalbame ir mūsų eteryje. Labą dieną. Labą dieną. Na ir be jokios abejonės, šiandien turime puikią progą, jo lab, kad savaitė pilna įvykių. Štai vakar naktį bankomatas buvo susprogdintas, pastarosiomis savaitėmis policijos pareigūnai nemažai narkotikų konfiskuoja. Gerbiamas Arvydai, norėčiau jūsų paklausti, na, tie metai kažkaip šie metai įtempti, ar ne, policijos pareigūnams, kiek suprantu, nėra kada galvoti apie atostogas ir poilsį. Taip, jūs iš tikrųjų esate teisus ir ne tik šie metai, bet ir ankstesni metai, jie kažko tai visi yra išskirtini ir tai vieni įvykiai keičia kitus įvykius ir šie metai, tai būtent ypatingai, jeigu kriminogeninę prasme žiūrint, tai kad jau kuris laikas Lietuvoje nebuvo bankomatų. Aišku, čia prieš daugiau negu pusmetį Kaune buvo, bet taip tai antras įvykis per 5 metus, kada susprogdinamas yra bankomatas ir iš jo pagrobiami pinigai. Tai išskirtinis įvykis ir nedažnas įvykis ir čia, aišku, nereikėtų taip jau labai dramatizuoti viskas, bet, aišku, tai visuomenę sukrečia. Puikiai suprantam ir dedamos visos pastangos, kad tą nusikaltimą atskleisti. Pavyks? Aš manau, kad taip. Beje, kalbant apie tą procentinę išraišką, kiek pavyksta policijos pareigūnams išaiškinti pačių įvairiausių nusižengimų, nusikaltimų, bendros tendencijos, Alytaus apskrities policijos komisariatas visada buvo tarptų lyderiaujančių išaiškinamumo prasme. Aš turiu omeny, kokia situacija, pavyzdžiui, šiais metais? Šiais metais taip pat yra labai gera situacija viskas. Nusikalstamų veikų, kaip visoj respublikoj, ženkliai didėja, tai Alytaus apskrityje nedidelis padidėjimas yra, bet ir išaiškinamumas taip pat yra pakilęs ir gyventojai Alytaus apskrities gali jaustis ir svečiai saugiai. Štai jūs paminėjote, kad vis dėlto nusikalstamumo kreivė kyla į viršų. Kas tai lėmė? Ar tie du pandemijos metai ir žmonės iš proto pradėjo eiti, ar vis dėlto aš matyčiau tai, kad dalis mūsų tautiečių sugrįžo iš užsienio, iš tos pačios Didžiosios Britanijos po Brexito ir dabar bando vėl aklimatizuoti, surasti savo vietą po saulę Lietuvai. Kokios jūsų nuomonė tendencijos? Kas lėmė štai, kad tų nusikalstamų veikų didėja? Jūs labai teisingai įvardinote, tai turėjo ir pandemijos, kadangi buvo kontroliuojama ir tarp savivaldybių apribotas ir judėjimas, ir daug daugiau pajėgų turėjome ir negalėjo taip žmonės laisvai judėti, o tuo pačiu ir nusikalstamas veikas darantis asmenys. Dabar, kada padėtis pasikeitė, tai iš karto padidėjo ir nusikalstamų veikų. Bet aš dar vieną, bet čia, kaip manyčiau, tai teigiama, manau, tokia priežastis, kad gyventojai nėra abejingi pažeidimam, nusikaltimam ir jie aktyviau pranešinėja apie įvairius pažeidimus, ar tai kažkokias tai pastebėtas negerovės viskas ir mes tik tai skatiname gyventojus, kad nesitaikstytų su įvairiais, kad ir pačiais smulkiausiais pažeidimais, jie mūsų informuotų, kad galėtume laiku sureaguoti ir užkardinti, kad visuomenė būtų
kuo saugesnė. Na, kągi, pasitikėjimas policija auga, sutikite su to, ar ne, rodo bent jau apklausos, taip, bet štai jūs paminėjote, kad gyventojai dažniau galbūt informuoja policiją. Ar jūsų nuomonė iš tikrųjų tas pilietiškumas keičiasi? Na, žmonės nori ramiai gyventi saugiai, bet juk prisiminate, kai sakydavote, aš žinote, čia policijos reikalas, ne mano, ką aš čia dabar skambinsiu ar informuosiu, bet dabar, kiek suprantu, situacija jau po truputį keičiasi, ar ne, žmonės puikiai supranta, kad jie gali būti tie puikūs pagalbininkai. Taip, iš tikrųjų, bendruomenė įsitraukia ir jos požiūris keičiasi į tai, ir jeigu kas, jeigu ne mes patys viskas, nesitaiktysime su negerovėm viskas ir padėsim kartu bendrai užtikrinti tą saugią aplinką viskas. Ir tik kartu dirbdami, kartu bendraudami ir vieni kitais pasitikėdami, mes galim pasiekti puikių rezultatų. Beje, atsiranda ir naujos nusikalstamos veikos ir ypatingai šie metai ir Kristina, ko gero, neleis mums meluoti, ar ne, tai yra ir įvairūs sukčiavimo atvejai, kurių padaugėjo, ir banko sąskaitų tuštinimas. Štai, atrodo, na, ne vieną kartą, ne vienus metus yra kalbama apie tai, nepakipkite ant kabliuko, neatidarinėkite priekabų prie elektroninių laiškų, bet kiekvieną dieną, ir štai ne per seniausią Alytuje buvo toks atvejis, senyvo amžiaus alitiškė atidavė nemažą sumą. Kristina, norėčiau paklausti jūsų nuomonę, kodėl taip yra, kodėl ar žmonės nepasiekė tą informaciją, ar vis dėlto sukčiai jie geri psichologai ir sugeba išnaudoti tam tikras situacijas, tam tikrus momentus. Tai visiškai teisingai ir žmonių patiklumas. Vėlgi, amžius patiklumas tikriausiai lemia tai, ką mes dabar turime, tačiau norėčiau pasidžiaugti, kad jūsų minėtas atvejis, taip pat tą pačią parą dar vienas atvejis buvo, kai buvo apgauta moteris, taip pat su bankininkyste, mūsų pareigūnai išaiškino ir įtariamasis yra sulaikytas. Jis alitiškis? Taip. Na štai, o mums visada atrodo, kad tokius nusikaltimus daro kažkas iš kažkur, bet pasirodo ir vietoje yra tokių, ar ne, šaunuolių kabutėse. Iš tikrųjų taip, įtariamasis yra sulaikytas, dėja negalim pasidžiaugti visais rastais, visa rasta pinigų suma, bet įtariamasis jau yra mūsų rankose. Arvydai, dar norėčiau su jumis paliesti vieną temą, tai yra sunkių nusikaltimų, ar ne, jie daugiausia rezonansų ir visuomenėje sulaukia, ir žinoma, žiniasklaida daugiau dėmesio skiria. Jeigu kalbėti apie sunkių nusikaltimų kreivėse, bendras nusikalstamumas didėja, o kaip štai tokių nužudimai, na, sunkus nusikaltimai, jūs puikiai žinote, apie ką aš kalbu, kaip jų kreivė? Respublikoje didėja, Alytaus apskrityje mažėja. Ir šiai dienai išaiškinamumas yra pas mus 115%, tai žodžiu didelis išaiškinamumas ir paskutinės geros operacijos yra, kada sulaikomi yra dideli kiekiai narkotikų ir sulaikomi asmenys juos gabenantis ir platinantis, tai čia galėtumėm tik tai pasidžiaugti viską, kad darbas yra planingai vystomas viskas ir esame tose vėžėse, kur reikėtų aktyviausiai dirbti, nes matome, kaip tarp jaunimo yra paplytę viskas ir kuo toliau, tai mūsų pareiga yra, kad apriboti ir užkirsti kelią šiom nusikalstamom veikom. Na. Kalbant apie narkotikus, be jokios abejonės, šią savaitę specialistai pristatinėjo, kad kiekiai didėja Lietuvoje, vartojančių jaunų žmonių taip pat skaičiai didėja, ir iš vienos pusės kalbama apie dekriminalizavimą, iš kitos pusės šalis neturi visos tos, na kaip pasakyti, sistemos, ar ne, dekriminalizuoti galime, bet iš kitos pusės su tai žmonėmis irgi reikia dirbti, tu negali juos numesti kažkur į pakraštį, ir čia, ko gero, dar pati valstybė turėtų atkreipti dėmesį. Bet kalbant vis dėlto apie tas stambias narkotikų partijas, aš jūsų norėčiau paklausti. Tai lemia tai, kad vis dėlto atliekami ilgą laiką trunkantys tyrimai, ar vis dėlto čia galbūt irgi turite tam tikros visuomenės pagalbos? Ne, čia, aišku, be visuomenės mes negalėtumėm atskleisti ir ta informacija pirminė pasiekia iš visuomenės, o po to būna kruopštus ilgalaikiai tyrimai. Na, mes kalbame apie visą apskritį, tad ir jūsų norėčiau pasiteirauti. Turime Alytų, Alytaus rajoną, Lazdijus, Druskininkus, Brienai priklauso Alytaus apskrities, Varena. Tai štai, jeigu kalbant Birštonas, taip, na, kurortai, kalbant apie tą bendrą situaciją, ar vis dėlto skiriasi kriminogeninė situacija mūsų apskrities miestuose ar nelabai?
praktiškai pagal gyventojų plotą ir, aišku, tai yra gyventojų skaičių, tai ir įtakoja ir nusikalstamų veikų skaičius ir tą kriminogeninę situaciją. Bet jinai, ta kriminogeninė situacija yra respublikoj pati geriausia ir mes pagal saugumą pirmą, antrą vietą imam respublikoje. Pagal gyventojų saugumą? Taip, pagal gyventojų saugumą. O kas tai lemia? Tai yra kokie faktoriai, štai jūs kalbat pirmą, antrą vietą, tai išaiškinamumas ar sunkių veikų, nusikaltimų nebuvimas, na kokie parametrai lemia, kad štai tokie geri rezultatai? Aišku, pirmiausia, tai vertinama pagal nusikalstamų veikų užregistravimą ir kaip prevenciškai, tai tų nusikalstamų veikų atskleidimas ar tai administracinių nusižengimų atskleidimas yra prevencija, kad ir aplinkiniai žmonės mato ir tas juos drausmina ir drausmina pačius pažeidėjus, kad jie neišvengs atsakomybės. Na, be jokios abejonės, pastarėjai metai, 2 metai pandemijos, po to mes turėjome migrantų krizę, dabar turime karą Ukrainoje, įtemptą geopolitinę situaciją. Ir štai, Kristina, jūsų norėčiau paklausti, iš tikrųjų tie pastarėjai 3 metai, galima sakyti, buvo labai įtempti. Policijos pareigūnams teko atlikinėti kiek neįprastas funkcijas, nuo blokpostų ar ne per pandemiją ir tikrinti, ar turi teisę gyventojai sugrįžti į vieną į kitą tašką, tiek dėl migrantų. Reikėjo tos sąveikos. Ar iš tikrųjų policijos pareigūnai dabar išmoko sąveikauti tiek su pasieniečiais, tiek su karinėmis struktūromis? Iš tikrųjų, tai galime tik džiaugtis gražiu ir darniu bendradarbiavimu su visomis specialiomis tarnybomis. Tai negalime išskirti tikriausiai nei vienos. Be abejo, kad su pasieniu teko dirbti tikrai nemažai, bet dar turime ir Šaulių sąjungą, kuri nuolat padėjo. Taip pat į visą tai įsitraukė ir mūsų policijos rėmėjai, kurie taip pat dirbo visais šitais metais, visų šitų laikotarpių kartu su policijos pareigūnais. Metai buvo sudėtingi, bet dar viena tema, kurią norėčiau paliesti ir apie kurią mes dažnai kalbame kiekvieną praktiškai dieną su jūsų kolegomis, tai yra saugus eismas, ar ne, automobilių daugėja, vairuotojų daugėja, bet dar viena tendencija ir tai pažymi jūsų kolegos, kad daugėja ir, pavyzdžiui, sunkiai apgirtusi vairuotojų. Štai šiandien kalbėjome Lazdijuose, 2,90 su viršum promilės vairuotojas. Jūsų nuomonė, kas tai per tendencija? Suprantu, kad tai negalima taikyti visiems vairuotojams, bet be jokios abejonės tendencijos ryškėja. Taip, tendencijos ryškėja ir kiek įvairiausių priemonių taikome, ir bet kol kas, ne tai, kad, sakyčiau, pralaimime, ar dar kad, ne, nepralaimime mes tos kovos su šiais nusikaltimais, bet norėtųsi, kad jų būtų registruojama kuo mažiau. Ir čia yra kaip ir ten narkotikų platinimas, tai yra ir čia latentiniai tie nusikaltimai viskas, ir tik mūsų aktyvių veiksmų dėka galima juos mažinti, ir kada žmonės, kaip ir jau minėjau, pajus, kad jie neišvengs, nors ir vieną kartą važiuodamas viskas neišvengs atsakomybės ir bus sulaikytas, tai turbūt čia būtų geriausia priemonė viskas, ir tuo keliu einam, kad mažinti tokių nusikaltimų skaičių. Kontrabanda. Esame pasienio ruožas, be jokios abejonės, Alytaus apskrities policijos komisariatas taip pat aptarnauja visą, galima sakyti, pietinę Lietuvos dalį. Jūsų nuomonė, tiek sustiprintas pasienio pareigūnų darbas, tiek kariuomenės darbas pasienyje, ar šiek tiek pagerino kontrabandos patekimo, pasunkino, turėčiau pasakyti, galimybės, ar ne, kaip jums atrodo? Iš tikrųjų taip, kadangi kada pradėjome dirbti nelegalių migrantų metu kartu su kariškiais, su pasieniu, jautėsi ir turėjom informaciją, kad buvo stygius ir badas kontrabandinių prekių tiek Respublikoje, tiek apskrity. Na, tikėkime, kad tos tendencijos iš tikrųjų jos vyrausia. Artėja miesto
šventinis ilgas savaitgalis, jis jau prasidėjo nuo vakar, tų renginių bus vis daugiau ir daugiau. Norėčiau su jumis paliesti ir tą bendro viešojo saugumo temą. Kaip jūs galėtumėte įvertinti? Štai šiais 2022 metais Alytuje, jeigu kalbėti apie Dzūkijos sostinę, gyventi tapo saugiau ar ne? Taip, jeigu žiūrėsime į ankstesnius metus ir prieš keletą metų ar keliolika metų, tai ir pati visuomenė švenčių metu elgdavosi visai kitaip. Dabar žmonės sąmoningi ir vienas kitas, jeigu būna pažeidimas, tai jis nebūna toks rezonansinis ar toks svarbus ar kažkaip tai iššaukiantis, kad tai sukeltų tokį nesaugumo jausmą. Tai yra smulkus pažeidimai, bet jų mažėja ir aš manau, dėka to žmonių sąmoningumo, bendruomenės sąmoningumo viskas, aišku, nebe mūsų darbo su kolegomis. Na ir kalbant apie šį šventinį savaitgalį, įprastai policijos pareigūnai, Kristina, taip pat sukuria tam tikrą šventišką atmosferą, ne vien tik tai patys pasipuošdami, bet ir kolegų sulaukia pagalbos. Na ir po to patikrinimai, kurie, mano nuomonė, iš tikrųjų yra labai veiksmingi, ypatingai išvykstant iš šventės. O kaip bus šiais metais? Šiais metais taip pat policijos pareigūnai dirbs gausiomis pajėgomis, kad užtikrintų tiek viešąjį saugumą, tiek eismo saugumą. Tai tikėtis galite visko ir tikrai bus ir patikrinimų ir sutiksite visose miesto vietose, tiek gatvėse, tiek šventės prieigose. Kokiamis priemonėmis policijos pareigūnai patruliuos, ar tai bus ir dviratės transporto priemonės, ar tai bus kažkada ir žirgus matėme, kaip bus šiais metais? Teks pamatyti taip pat ir raitąją policiją, pamatysite pėsčiuosius pareigūnus patruliuojančius miesto parkuose, šventės prieigose, be abejo, neapsieisime be ratuotų, tai jeigu kalbant apie eiseną, tai eiseną lydės du ratuoti motociklininkai, na, o miesto eisenoje, šventinėje eisenoje taip pat pamatysite visą desantą policijos pareigūnų. Tarnybinio transporto, taip. Aišku, na štai, miestelėnai turbūt galės jaustis saugesni, kalbant apie visuomenės galbūt brandumą tam tikrą prasme. Švenčiame jau kiek kitaip, sutikite su to, kad ar ne, ir alkoholio tas besaikis vartojimas atrodo jau tapo netoks aktualus. Na ir pagaliau galbūt daugiau pagarbos atsiranda ir sau, ir aplinkiniams, ir artėjant miesto gimtadienio šventėje norisi to palinkėti visiems, ir policijos pareigūnams, ir be jokios abejonės miestelėnams, miesto svečiams, bet policijos pareigūnams reikia dirbti. Tai kada švenčiate ir ar turite kada švęsti? Taip, iš tikrųjų švenčiame ir turim kada švęsti, kadangi kolektyvai pakankamai yra brandus ir galėčiau pasakyti, pats brandžiausias gal Respublikoje yra kolektyvas apskrities, tai per tiek metų susikločiusios geros tradicijos, kurios palaikomos po šiai dienai viskas ir kolektyvas mobilizuojasi ir švenčia, bet ne tada, kada švenčia visas miestas. Na, o kalbant dar vieną problemą, be jokios abejonės, mes visi gyvename technologijų laikais, tai norėčiau jūsų paklausyti tiek Arvido, tiek Kristinos, techninis policijos aprūpinimas, jis pasikeitė, be jokios abejonės, mes tą matome, kad netgi kasdienybėje, bet jūsų nuomonė, kiek tos technologijos iš tikrųjų padeda, o galbūt trukdo užtikrinti tą saugumą ir kiek patys policijos pareigūnai sugeba naudotis tomis technologijomis? Taip, technologijos labai padeda ir pasikeitusi policija labai smarkiai ir tik į gerą pusę, tik į pozityvę pusę, o įvaldymas tų technologijų taip reikalauja papildomų mokymosi, papildomo laiko, bet policijos pareigūnai puikiai įvaldė šią techniką ir puikiai išnaudoja ją, kad užtikrinti visuomenės saugumą. Ir ateityje yra daug planų ir tos technologijos tik tai tobulėja ir aš manau, kad ties šią ribą mes tikrai nesustosime.
naudosime viskas, o savo įgūdžius ir naujus techninius sprendimus dėksime į savo tarnybą, į savo darbą, kad visuomenė būtų tik saugesnė. Na ir dar vienas klausimas, bet technikos tai yra žmonės. Štai teismų sistema skundžiasi, laisvų teisėjų vietų kuo toliau, tuo labiau daugėja, tame tarpe ir Alytuje, kaip ir visoje šalyje. Kaip su policijos pamaina? Ar yra jaunų žmonių, kurie nori saugoti tą viešąją tvarką, kurie nori padėti bendruomenei ir tuo pat metu atlikti savo pareigą? Ar ne, nėra stokos jaunų, kūrybingų, kompetentingų žmonių dirbti štai Alytaus apskrities vyriausiame policijos komisariate? Tikrai nėra ir galiu pasidžiaugti nuostabių jaunimų ir mes pas jūs atėjom tik tai po susitikimo su absolventais policijos mokyklos. Tai tiesiog buvo nuostabu klausytis jų, kaip jie, kiek jie naujų pasisėmė žinių čia, kaip jie trokšta kuo greičiau ateiti ir padėti ir įsilieti į policijos komisariato kolektyvą. Ir jų tik tai daugėja, o stokos tai netgi pasižiūrėjau, šiam momentui mums trūksta 15 pareigūnų, kandidatų, kurie ateis iki rugsėjo 2 dienos, turime 14. Tai žodžiu, pilnai būsime užsikomplektavę rugsėjo mėnesį ir aš manau, kad jaunimo iš tikrųjų yra daug ir labai gabaus ir labai suinteresuoto, tai tenka tik tai pasidžiaugti. Na gerai, pasidžiaugsime, pamatysime, sulauksime rugsėjo mėnesio ir paskutinis mano klausimas ir Kristinai ir Arvidui, ko reikia, kad šiuo metu, o šiais metais Alytus yra Lietuvos kultūros sostinė, šventė iš tikrųjų būtų šventiška tiek pareigūnams, tiek visuomeniai, tiek miesto svečiams ir mes galėtume pasakyti taip, mes išmokome švęsti, mes esame kultūros sostinė ir mes galime džiaugtis vieni kitų. Aš manau, kad kaip jūs ir pasakėt, tai taip, kadangi esam išmokę švęsti, tai parodykim, kaip mes mokam švęsti ir taip ir švęskime viskas ir džiaukimės vienu kitu ir savo miestu gražiu ir klestinčiu miestu viskas, taip kad linkėkime vienas kitam geros nuotaikos ir patys būkim geros nuotaikos. O jūs, Kristina? Tai aš tik pritarsiu viršininkui, svarbiausia tolerancija, o visa kita tai yra linksmai, gražiai ir be abejo saugiai. Taip, saugumas svarbu. Mūsų studijoje šiandien viešėjo Alytaus apskrities vyriausio policijos komisariato viršininkas Arvidas Jurgelevičius bei komunikacijos poskyrio vadovė Kristina Janulevičienė. Ačiū jums, ačiū už pirmą vizitą studijoje. Tikėkime, kad mes turėsime galimybę laiks nuo laiko pabendrauti, pasiaiškinti problemas. Na ir belieka palinkėti, kad tas bankomatas būtų greitai išaiškintas ir žmonės galėtų pasidžiaugti gerų policijos darbų. Ačiū jums. Ačiū. Tai buvo mūsų savaitės temos svečiai, o man belieka palinkėti iš tikrųjų visiems būti pilietiškais ir nepamirškite švęsti, kaip sakė mūsų svečiai, gerbdami save ir aplinkinius ir džiaukimės mūsų miestu. Radio stotis FM 99. Šios savaitės tema.